Apsilankykite Radvilų rūmose. Jie dovanoja puikią galimybę pažinti šią savo didingą ir šlovingą istoriją garsėjusią Lietuvos kunigaikščių giminę. Buvusi didikų Radvilų rezidencija šiandien atgimsta kaip išskirtinis meno muziejus, stebinantis įdomiomis dailės parodomis, įvairių laikotarpio ir tematikos kūrinių kolekcijomis, kultūros edukacijomis ir renginiais. Įsiliekite į atsiverinti meno pasaulį istoriją alsuojančioje Vilniaus miesto erdvėje.